Jusa ti Jusa. deve. Druga se ti. Jusa, ne Jusa. Nije Jurgeno, jel to to futbolista iz Telefinis? Druga se ti deve. Nu tai reiškia dokumentą ant Jusa, ne mašinas? Dokumentų neperrašė dar. O vardas koks draugo? Ką? Iš mašinos slėp ir plėtė. Gintaris taip, draugas. Taip sakai, tavo žūna. Iš mašinos slėp. Alis įklauk. Iš mašinos išlipkit. Plėtėm. Kaip išlipt? Išlipimo tai būdu, nemogat išlipti. Išlaipintis gal plėt, lipkit. Nu tai tuoj pastatys mašiną. Nestatykit, o lipkit. Tu. O, kalsiai.